Sveiki, galbūt teko girdėti, kad Vokietija nusprendė tapti pasaulinę rytojaus naftos lyderę. Tai yra, ji ketina tapti numeriu vienu pasaulio vandenilio technologijų srityje. Šiais metais pastvirtino nacionalinę vandenilio strategiją ir švario vandenilio technologijoms diegti skyrė 9 milijardus eurų. Vokietijos dujotiekio operatoriai net planuoja statyti didžiausią pasaulyje vandenilio tinklą. Bus tiesiami nauji vamzdynai, skirti transportuoti vandeniliai. Taip pat bus pritaikyti esami gamtinių dujų vamzdynai. Be to, šiais metais buvo paskelbta ir ES vandenilio strategija. Europa taip pat nori pirmauti vandenilio technologijų srityje. Kaip žinome, vandenilis yra plačiausiai paplitęs cheminis elementas visatoje. Tai didžioji dalis mūsų saulės, jo labai daug vandenyje ir žinoma mūsų kūne. Šis cheminis elementas padėjo įgyvendinti ir Apollo programą. Jo degimo dėka astronautai ištrūko iš artimos Žemės orbitos ir nuskrido į mėnulį. Kas vyksta degant vandeniliui? Tai tarsi stebuklinga reakcija. Du vandenilio atomai susijungia su vienu deguonės atomu ir gauname H2O. Taip, vandenį, kurį galime gerti, praustis ir maudytis. Saturn 5 raketos, antra ir trečia pakopa, po savęs paliko ne CO2 ar kitus teršalus, o vandens lašikus. Tie dūmai – tai vandens garas. Visa problematika dabartiniam pasaulyje yra tai, kad yra teršiama aplinka, teršiamas oras, labai didelis CO2 emisijos, jos ten kelia labai didžiulius pavojus ir žalą mūsų planetai. Taigi, mes žinome apie vandenilį, kuris degdamas neišskiria teršalų. Lietuvos energetikos instituto jaunasis mokslininkas paaiškino, kaip veikia vandenilio kūro elementai. Kai vandenilis jau atiteka į kūro celę yra toks aparatas, gal ne aparatas, reikia sakyti, įrenginys gal, kur iš vienos pusės atiteka vandenilis, iš kitos ateina deguonis iš aplinkos, jie susijungia, kaip šalutinis produktas gaunasi vanduo, na ir teka elektros energija. Vandenilio cheminė energija yra tiesiogiai paverčiama į elektros energiją, žinoma, su tam tikrais nuostoliais. Tyrėjas papasako, kad vandenilinių elektromobilių gamintojai net reklamuoja, kaip geria vandenį iš išmetimo vamzdžio. Dalyvavau Hyundai automobilių pristatyme, kur būtent vandenilinį automobilį pristatinėjo. Tai tas automobilis veikia tuo pačiu principu, ten irgi yra kūro celės, iš vienos pusės ateina vandenilis, iš kitos deguonis, kaip šalutinis produktas yra vanduo. Tai dabar, kai mes turim vamzdį, išmetimo vamzdį automobilį, iš tenai išeina visokio COX ir taip toliau taršios medžiagos, tai tokiam automobilį yra išteka vanduo, labai švarus iš tikrųjų, nes mes apažiavom kelis ratus su tą mašiną, tai galima ten stiklinę pasikišti po apačiu, po išmetumojų vamzdžių, nuteka vanduo švarus, galima jį gerti ir jokių bėdų dėl to nėra. Ta prasme, iš išmetamojo vamzdžio tenais bėga vanduo. Iš esmės, parodos pranešėjas įpylė stiklinę vandens iš išmetamo vamzdžio ir davė visiems paragauti. Tai tiesiog švarus vanduo. Tai yra visiškai nežalinga technologija aplinkai. Pasak Šarūno Varnagirio, kai kurios šalis aktyviai investuoja į vandenilio degalinių tinklus. Daug kas jį sako, kaip ir ateities ten technologijos, bet čia vėl priklauso turbūt ne tik nuo požiūrio, bet ir nuo šalių, nuo valstybių tenai, nes tam tikrose šalyse jis dabar labai plačiai diegiamas ir labai daug investuojama ir labai daug statoma. Pavyzdžiui, Vokietijoje ten praktiškai kas metus po 100 vandenilinių kolonėlių statoma automobiliams. Atsimušam į tą, kas pirmiau višta ar kiaušinis, nes kol kas nėra infrastruktūros, reiškia vandenilio kolonėlių. Tarkim, artimiausiai nuo Lietuvos tai yra Helsinkis ir tai yra daugiau nei 500 km, ta prasme. Tai vien dėl to mes kaip ir negalim turėti tada to automobilio, nes neturim kur pasipildyti. O kaip dėl saugumo? Juk vandenilis labai degus. Tikriausiai visi esame girdėję apie diržablius, kurie tragiškai supleškėjo. Ši čia labiau priimta visuomenės, kad jis gali, kad sprogus ir panašiai. Dabartiniai slėginiai indai, pavyzdžiui, kurie naudojami ten mašinuose vandenilinėse, Toyota Mirai ir visose kitokiose, jie yra pagaminti taip, kad sprogumas yra minimalus ir jeigu ten žiūrėti, kiek procentų įvyksta ten kažkokių įvykių su vandenilinį mašinom ir su dizeliniais ar ten benzininiais, tai tas procentas su vandenilinis net yra mažesnis, tai čia labiau gal visuomenys jisai priimtas, kad vandenilis yra, aišku, jis yra pavojinga medžiaga, su jo reikia mokėti dirbti, bet visa tai yra kontroliuojama. Tačiau, pasak FTMC fiziko teoretiko Sergejaus Orlovo, vandenilio naudojimas elektromobiliuose yra neefektyvus. Prisiminkime ištrauką iš mokslo ribos apie transporto ateitį. Elektromobiliai yra, ko gero, efektyviausias būdas, nes matote reikalas tas, kad vandenilis yra
tiesiog kažkas, į ką mes patalpiname elektroenergiją. Mes naudojame elektroenergiją tam, kad pagaminti vandenilį. Ir vandenilis yra tiesiog tam tikras energijos nešėjas, kurį mes potom deginame arba užtaisome reiškias baterijas, kad gamintųsi elektros energiją. Tai yra neefektyvu. Kam leisti elektros energiją gaminti vandenilį, kuris po to gamins elektros energiją mūsų mašinai. Gal tada iš karto reiškia jau užkrauti akumuliatorių elektros energiją ir naudoti elektromobilyje. Žinoma, yra ir visokių tų alternatyvų ir kalbant apie automobilius ir elektromobiliai dabar žiniai netgi populiaresni, ženkliai populiaresni yra už vandenilinius ir plėtra jau yra didelė ir apie juos kalbama plačiai ir jie naudojami, viskas su jais yra tvarkoje. Čia kiekvienai sričiai yra tų alternatyvų ir kiekvienai sričiai yra pasirinkimų. Tai vandenilis tikrai negalima sakyti, kad vienintelis mūsų pasirinkimas, kurio keliu mes turime. Ne, tai tų alternatyvų yra ir labai gerai, kad jų yra, tai reiškia, mes turim iš ko rinktis. Būtina dar prisiminti, kaip vandenilį išgauname. Jo nėra žemės gelmėse, tai ne nafta ar gamtinės dujos. Bet tikriausiai visi žinome, kad vandenilio galime pasigaminti iš vandens, vykdydami elektrolizės procesą. H2 paprasčiausiai skyla į vandenilį ir deguonį, o vandenilį sudeginę vėl gauname vandenį. Ratas užsidaro. Atrodo tobula, bet ar tai ekonomiškai patraukliausias būdas? Tai garsusis raketinis variklis RS-25, kuris degina vandenilį. Į degimo kamerą pumpuojamas skystas vandenilis ir skystas deguonis. Susidaro didžiulis slėgis, kuris sukuria keliamą jėgą. Šis variklis bus naudojamas ir didžiojoje NASA SLS raketoje. Su ja amerikiečiai ketina sugrįžti į mėnulį ir ten įkurti pirmąją žmonių bazę. Taigi, matome nuostabius švaraus vandens garus. Tai pasakiška. Įsivaizduokime, kaip būtų nuostabu tokį variklio bandymą stebėti gyvai, savo kūnu pajusti drebantį orą ir galbūt net pajusti tą drėgmę. Kaip įspūdinga ir jokios taršos. Deja, tarša yra. Šiuo metu pramonėje vandenilis daugiausiai gaminamas iš iškastinio kuro. Nors pats vandenilis yra grynas, bet jo gamybos metu išsiskiria šiltnamio efektą sukeliančios dujos. Gamindami jį, teršime aplinką. Todėl Vokietija ir Europos Sąjunga populiarina žalįjį arba švarųjį vandenilį. Juk esame užsibrėžę tikslą iki amžiaus vidurio tapti neutraliais klimatui. Ir požiūris visai kitas atsiradęs, nei kuris buvo prieš 10 ar 20 metų, nes ir prieš 10 ir prieš 20 metų buvo kalbama, kad va, jau čia po 10 metų jau tai su vandeniliu ten viskas tas bus. Bet dabartiniu metu iš tikrųjų tas jaučiama visą, ypač būtent Europos kontinente. Europos kontinentas tas kur labai daug iš tikrųjų nori ir deda pastangų į vandenilines technologijas. Vėliavnešys tai yra Vokietija Europoje, ypač labai daug jie kalba apie power to gas technologijas, kuomet vandenilis yra verčiamas, tai yra elektros energija iš atsinaujinančių šaltinių verčiama į vandenilį, na ir vandenilis po to paduodamas į dujų tinklą ar saugomas ir vėliau iš jo gaunama energija ir panašiai. Skaičiuojama, kad jei saulės elementais padengtume apie 1% Saharos dykumos, tai sugeneruotų tiek elektros energijos, kad pakaktų patenkinti visos žmonijos poreikiams. Ar galime tai įsivaizduoti? Tai tik laiko klausimas, kada tai pasieksime. Jau dabar kai kuriuose šalyse taip nutinka, kad susidaro vėjo ir saulės elektros perteklius. Va čia atsiveria šansas vandenilio energetikai. Kaip suprantame, vandenilis yra energijos nešėjas. Kai susidaro elektros perteklius, energija tinkle tampa labai pigi. Kartais jos net nėra kur dėti. Tuomet ją galime kaupti vandenilio pavidalu. Gaminti švarų vandenilį ir jį saugoti, transportuoti ir naudoti kada norime. Taip galime balansuoti atsinaujinančių išteklių energijos srautus. Tai, ką žinome, yra taip menka palyginti su tuo, ko nežinome. Pierre Simon Laplace. Šių metų vasario mėnesį Japonijoje buvo atidaryta didžiulė švaraus vandenilio gamykla, jį pavadinta Fukušimos vandenilio energijos tyrimų lauku. Skelbiama, kad tai didžiausias pasaulyje atsinaujinančią energiją varomas vandenilio gamybos įrenginys. Jo gale 10 MW. Čia pagamintas vandenilis tiekiamas degalinėms Fukušimos prefektūroje, Tokijo metropolijos zonoje ir kituose regionuose. Kalbant apie automobilius vandeniliu, varomus, tai čia, ta prasme, jau neatsiejama šalis yra Japonija.
Tai jie ten ir lyderiaujantis, jie turi išleidę Toyota Mirai ir jie šitoje vietoje pakankamai pajudėjo į priekį. Iš tiesų, Japonija yra pirmoji pasaulio šalis, kuri paskelbė savo vandenilio strategiją. Tekančio saulės šalyje kalbama apie vandenilio ekonomiką, vandenilio visuomenės kūrimą ir galimybę su vandeniliu visiškai dekarbonizuoti transporto sektorių. Kaip žinome, Japonija yra didžiausia pasaulyje suskystintų gamtinių dujų importuotoja ir tarp keturių didžiausių anglies ir naftos importuotojų. Todėl vandenilis gali sumažinti šalies priklausomybę nuo teršiančio iškastinio kuro. Planuojama, kad iki 2025 Japonijos keliuose bus apie 200 tūkstančių vandenilinių elektromobilių, o 2030-aisiais 800 tūkstančių. O Kinija 2030-aisiais savo keliuose ketina turėti 1 milijoną vandenilinių transporto priemonių. Tik įsivaizduokime tokių automobilių kamštį ir vandens balutes. Gatvėje oras visiškai švarus, automobiliai išmeta tik vandenį. Tačiau, kad tai nutiktų, reikia reikšmingai sumažinti švariojo vandenilio gamybos sąnaudas. Vandenilis turi tapti labai pigus. Tas pats turi nutikti ir su kuro elementais. Neviniokim į vatą, kalbėkim atvirai. Kol kas tai yra labai brangus malonumas. Jau ne vienas automobilių gamintojas yra paskelbęs, kad pasitraukia iš vandenilinių lengvųjų automobilių pramonės. Reikalas tas, kad elektros energiją verčiant į vandenilį patiriame energijos nuostolius. Po to iš gamyklos vandenilį reikia transportuoti į mieste esančią degalinę. Tai vėl pareikalauja energijos. Juk vandenilio neperduosime Hario Poterio burtų lazdele. Tuomet atvažiuojame mes ir iš degalinės dujas pumpuojame į savo dujų balioną. Spėkite, ar ši energija už ačiū? Aišku, kad ne. Pumpavimas ir naudoja energiją. Ir galiausiai, kai vandenilis jau mūsų automobilyje, dar jį turime paversti į elektrą, taip vėl prarasdami dalį energijos. Nuostoliai yra bendrai reiškės nuostoliai apie 60-70%. Vandenilio mašinos yra tiesiog kvailos. Sakau, tai nėra jokios logikos. Jie naudoja būtent vandenilį kaip baterijos elementą, kuri generuoja tą elektros srovę. Tiesiog, reiškia, elektros sąnaudos gaminant tą būtiną vandenilio kiekį jos nepateisina. Mes tiesiog švaistomės elektros energiją. Europos komisija nurodo, kad transporte vandenilis turi šansų ten, kur elektrifikuoti yra sunku. Pavyzdžiui, tolimoje susiekimo autobusuose, didelių atstumų krovininėme transporte, geležinkelio linijose, kurios dar nėra elektrifikuotos. Tikimasi, kad žaliasis vandenilis bus naudojamas kaip kuras jūrų transporte, laivyboje, o tolimesnėje ateityje kaip orlaivių kuras. Smagu būtų skristi lėktuvais, kai žinotum, kad atmosferoje palieki tik vandens garų pėdsaką. Kompanija Airbus skelbia, kad nulinės CO2 emisijos lėktuvai rinkoje gali pasirodyti iki 2035. Žalia energetika ir mažinti emisijas visas ir iki 2050 metų pasiekti nulinę taršą, kas mano nuomonė bus velniškai sunku ir nežinau, ar tai įmanoma iš viso padaryti, bet viso to link einama. Ir tai vandenilis vienas iš tų sprendimų, vienas iš pagrindinių sprendimų, kaip galima visą tai gyvendinti. Kaip galima švarinti aplinką, kaip galima važinyti švaresniais automobiliais, kaip galima važiuoti švaresniais autobusais ir plaukoti švaresniais laivais, neteršiant jūrų. 1874-aisiais mokslinės fantastikos pradininkas Žiulis Vernas parašė: vanduo bus ateities anglis. Ir praėjus beveik 150 metų, ekspertai apie tai rimtai kalba. Manoma, kad vandenilis gali pakeisti iškastinį kurą plieno ir cemento gamyklose. Tik pagalvokime, kiek reikia sudeginti anglių, kad gautume 100 tonų skysto plieno. Nors Lietuvoje neturime metalurgijos pramonės, bet turime didžiulę cemento gamyklą Naujojoje Akmenėje. Joje klinkerio gamybos procese deginama anglis ir senos padangos. Ką gali žinoti, galbūt ateityje Naujojoje Akmenėje bus deginamas vandenilis, pagamintas iš vėjo ir saulės energijos. Paskaičiau Europos Sąjungos dokumentus. Juose rašoma, kad iki 2024 reikia pastatyti elektrolizės įrenginius, kurių bendra galia sieks bent 6 gigavatus. Tai leis pagaminti iki 1 milijono tonų švaraus vandenilio. O iki šio dešimtmečio pabaigos gamybos apimtis reikia išvystyti ne 10 kartų. Laukia sparti plėtra. Ir svarbiausia, degdamas jis virsta ne kenksmingais dūmais, o nuostabiu vandeniu. Ši savybė negali nežavėti.
Kartais pagalvoju, ar tik nepasakoje mes gyvename, kad gamta mums dovanoja tokias dovanas. Iš kitos pusės, nemokamų pietų nebūda. Tiksliau, kalba eina apie gan brangius pietus. Kadangi per dešimtmečius užteršėme atmosferą, neturime kur dėtis. Tenka plačiai atverti pinigines ir skubiai mažinti taršą. Laukite mokslo sribos tęsinio.